Tikrą talentą atpažinsi iš to, kad jam nereikia milžiniškų scenų, o vos pradėjusi dainuoti tokį žmogų, iš karto apspinta smalsuolių minia. Aš esu Atėnė Načajūtė, man yra 12 metų, gyvenu Vilniuje. Ir šiandien aš jums padainuosiu. Aš esu pašėlusi, man patinka pašėlę dalykai, išdikauti ar ten tėvams kažko nesakyti ir tu kažką labai blogo darai, tai... Gali. Vienas mėgstamiausių Atėnės užsiėmimų – chemijos eksperimentai, kuriuos ji atlieka namuose. Pavyzdžiui, paimu ten druskos, ten dar kažkokių dažų, pradedu ten maišyti. Tada įdedu į šaldytuvą visada, aš nežinau kodėl. Ten sušalo ir, aišku, niekada nepavyksta. Nepavykę eksperimentai neatšaldė Atėnės noro tapti pasaulinio garso chemike. Tačiau draugai jai patarė kitaip. Kai aš savo draugams tai pasakydavau, jie pasižiūrėdavo į mane taip, sakydavo, geriau nenorėk. Tuomet be 5 minučių chemikė nusprendė rimtai užsiimti kovos menais. Džiudžitsu. Ha! Ha! Seniai mečiau, nes man tiesiog jau pradėjo nelabai patikti, neįdomu. Ir galiausiai Atėnė pasinėrė į sritį, kurią ji tiesiog sutverta. Nuostabusis muzikos pasaulis. Dabar nustepsite, bet man nepatinka muzika. Jūs paklausite, aš atsakiau. Ką nors supratote? Gal bent Lietuvos talentų teisėjai padės šiai pamaivai apsispręsti, kuo būti. Chemikė, ringo kovotoja ar dainininkė? Tikiuosi. Viskas, sėkmės. Sėkmės tavo. Eik, keliau. Labas vakaras. Labas vakaras. Kuo jūs vardu? Mano vardas Atėnė. Atėnė? Taip. Iš kur jūs? Aš esu iš Vilniaus rajono. Kiek jums metų? Man yra 12 metų. O Vilniaus rajone tai kur? Kaime, Daržininkų kaime. Daržininkų kaime? Taip. Ten daug daržų ar tik tai toks pavadinimas? Tiesiog toksai pavadinimas. Gerai, sakykite prašau, koks jūsų talentas? Mano talentas dainuoti. Dainuoti ir jūs dainuojate taip šauniai ir garsiai skamba visas kaimas? Na, bent jau aš taip manau. Ir ką jūs mums šiandien padainuosit? Aš dainuosiu aranžuotą jamaikiečių liaudės dainą Dėjo. Kaip įdomiai. Dėjo? Dėjo. Taip. Tai Jamaika to pasižymė. Gerai, pirmin. Gerai. Daylight come and we wanna go home. Daylight come and we wanna go home. Day,
Ačiū. Ačiū Atene, ačiū, dar pristatyk savo draugus, jeigu galima. Čia yra Aušrinė. Tai va. Labas, Aušrinė. O čia yra mano draugas iš Karibų. Mes jį parsivežim. Jis nemoka lietuviškai kalbėti. Ir aš jį pavadinau Žilvinas. Žilvinas. Nu, super. Justinai, arba Ineta, arba Ineta, arba Justinai. Taip, man labai gražus tavo balsas. Ačiū labai. Jisai labai švarus ir toksai skambantis ir tu dainuoji ir aš visiškai nebijau, kad tu suklysi. Tu labai tvirtai jautiesi ir tavo šitas visas ir hipnotizuoja. Tai man labai patiko visas pasirodymas ir labai gražiai skambėjai. Tu labai labai talentinga. Ačiū tau už šią dainą. Taip. Ir taip, tu elgiesi kaip nugalėtojai, tu esi žiauriai muzikaliai, tu jauti tą dainą ir akivaizdu, kad gaudai kiekvieną melodiją ir man labai faina, kad jūsų visas trijo labai muzikalus, labai neperspaudžiat, labai padedat vienas kitam, kai reikia. Puikus pasirodymas, šiauriai faina ir Daržininkų kaimas yra jėga nuo šiol absoliučiai. Ir tau dėkingi esam. Mūsų verdiktas, Justinai. Dėjau taip. Ineta. Taip, taip, taip. Taip, trys taip, jūs keliaujate.